Vilniaus knygų mugės muzikos salėje pristato nepaprasto grožio šiauliečių stendą 1.08 graudų siena. Kiekvieną dieną pagal skelbiamą grafiką Šiaulių naktis Facebook paskyroje tiesioginė vaizdo transliacija visai Lietuvai. O dabar tiesiogiai iš muzikos salės 1.08 stendo graudų siena. Labas vėl iš Šiaulių stendo, graudų siena, 1.08, Agata muzikos salė, Vilniaus knygų mugė, visus sveikinu, mes palaikom Ukrainą ir visa kita. Mes nugalėsim, iš tikrųjų. Mes optimistai, šalia manęs yra nereali grupė. Iš tikrųjų atėjo ta hebra iš ledo tako stendo ir jie atsinešė tokią man, ta prasme, aš komoje su realiai... Nes man pačiam žiūrėjai įdomu yra išgirsti, laikau rankose tokie visiškai netikėtus dalykus. Ir pavyzdžiui, čia rodau tokį daiktą, jeigu perskaito, tai turėtumėt matyti. Užspringit pilnu ir grupės pavadinimas visiškai nerealus. Fanarai būtinės atlikos. Šalia mane stovi Tadas ir Edvinas, ane? Ir jie pristatys Edmundas, nu, pristatys... Kaip? Evaldas. Evaldas, atsiprašau, Evaldas. Tadas ir Evaldas. Matai, kiek daug, kai praeina per vieną dieną, daug žmonių būna taip. Jie pristatys albumą, kuris yra archyvinis, sakykim. Visiškai nerealus viršelis. Man labai aiškiai atsirado asociacijos. Aš sakau, aš kažkur tai mačiau ir pasirodo, kad tai visiškai realu, kad tai buvo Šanchajų daryta fotkė. Ir hebra, nu, kas čia yra? Kas tai per muzika? Fanarai būtinės atlikos? Maestro. Maestro. Tai yra kibernetinis rokas. Taip, okei. Okay. Įsivaizduokit roką, kai nori sugroti kažką maištingo, bet nenaudoji nei gyvų gitarų, nei gyvo boso, nei būgnų, o viską suprogramuoji su pele spaudydamas ekrano langelėje tenais tos sintezatorius ir įrašai vokalą. Super. Klausyko, nu... Ta prasme, aš čia perskaičiau šiek tiek tekstų, tai pavyzdžiui, iš kur atsirado toksai, vat, būtent vienas iš kūrinių ir vadinasi Užspringit pelnu, žodžiai Herodotas, nu aš noriu išgirsti tą, ta prasme, gerąją prasme, Herodotą kažkokią, tai iš kur jis atsirado, kaip čia? Herodotą, aš pats net vardo tiksliai ir nežinau, nes Herodotas buvo mano, reiškia, kartu studijavom istorijos fakultete Vilniaus universitete. Aha. Ir kadangi jis studijavo istoriją, o aš archeologiją, nu, tai jis kursiokai ir vadino Herodotu. Jis buvo kaip istorijos tėvas. Didysis eruditas, eruditas ir minties galiūnas. Aha. Tai va, jisai yra daugybę muzikos prirašęs ir daugybę tekstų prirašęs. Tai va, vieną tekstą jis parašė specialiai fanarams. Pagal užsakymą galima sakyti, nes mes orientavomės į tą grafitį Skapo gatvėje, jau dabar nebeegzistuojantį. Jo, aš dar kartelį parodysiu. Skapo gatvėje va šitas grafitis buvo, va visiškai nerealiai atrodo. Man šiaip patinka, jau pati idėja, aš iš karto galvojau, kaip čia viskas gerai. Nu, ta prasme, sprendžiant iš visko, albumas turėtų kainuoti beprotiškai didelius pinigus, nes jis yra įrašytas, suvestas ir paruoštas leidybai Troll Hut studijoj Pašilaičiuose. 2004 metų spalis, 2005 metų lapkritis. Labas rytas. O iki to laiko jisai buvo kompe ar flopikose, ar kur? Panašiai. Tadai, nupasko. Tai jo, buvo atsidėra išleisti tais laikais, nes tiesiog toks konceptas buvo, man atrodo, grupės. Aha. Ir taip, praktiškai draugam pažįstame, bet vat, prieš kiek čia jau 15-16 metų. Vilniaus pogrindį labai tos dainos yra nuėję. Rimtai? Tai, o galų gale šiais laikais kažkaip reikėjo amžinti normaliau, tai iškepėm šitą vat, vinybinį daiktą iš to viso. Super. Bardako padarėm kažką. Supratau, aš visiškai džiaugiuosi, vat, visiškai nerealiai atrodo pats leidinys, kokybiška plokštelė, blizgutis uždėtas, iš karto pagerina visą atmosferą. Kiekvienas lietuvis realiai turėtų turėti va, tokį meno kūrinį pas save kolekcijoje. Iš tikrųjų, dabar stendas, koks stendas jūsų yra, kur galima ją rasti? Ledo takas.
Bet numeris yra? Numeris pirmas. Gerai, tvarko. Visiškai pirmas. Nu, tai gerai, rytoj irgi būsite. Taip, taip. Tie, kas norite normalios muzikos metalo ir panašiai rasti, ir netgi Fanaros būtinės atlikas, būtinai. Dabar, ar yra koks šansas, kad Fanarai atsikurs? Ar tau reikia įstatyti Fanarą dabar? Praktiškai jo, nes pirmą koncertą, kai mes jau planavome, tada užėjo pandemija ir karantinas visus mus suvarė į namus, tai mes atšaukėm visus planus. Nu ir dabar, pavyzdžiui, prieš pristatymą irgi prasidėjo karas, bet planą mes turim. Atsilaikysim ir koncertas tikrai garantuotas, bet kada... Ir kur? Dar neaišku. Ir kur, dar neaišku. Bet, o kiek narių bus tada, va, dabar, va, dabartiniai grupiai? Keturi. Keturi, ne? Keturi arba penki. Taip. Kas jie? Išduok paslaptį, kadangi Negaliu. Aš žinau, kad tu Čia vienas. Čia yra intriga, todėl, kad tai bus garsus muzikantai, jau seni scenos vilkai, ne tik pogrindėje, bet ir... Andrius Mamontovas, aš supratau, viskas aišku. Jisai kaip minimum turėtų būti. Tai gerai tada, klausykit, Hebra, nu aš visiškai nerealiai džiaugiuosi. Čia devintas tik vienetas, ne? Šitas devintas. Tai o kiek išleido? 300 vienetų tik tais? Truputį mažiau. Truputį mažiau. Mhm. Hebra, nėra daug. Taip, kad turit skubėti, žinokit. Ledo takas. Užeikit pas juos. Pažiūrėkit, ten yra daugiau leidinių. Gal tu galėtum ką nors paminėti? Oi. Kas dar naujo išleista? Iš mūsų kaip leidybinio taško tai nieko, bet mes labai plačią distribuciją turim. Tai kas sunkesnė muzika linkęs, tai pirmin. Hebra, sunkesnės muzikos čia irgi yra, taip kad apsilankykite, dar yra laiko rytoj iki 5 vakaro. Easy. Pirmas stendas, 1-0-1 ir iki. Cheers.